užkabinti bandys. Ai, šito. Ai, žemėlį išėjus. Taigi, plėtos atsakė. Yeah. Šešikiam. Norėsi tave pafilmuoti? Mm-mm. Ne, filmuok šitą dalyką. Jis mėsų po to nuolabą. Aš noriu... Nufilmuosiu klipu, ką žinai, bet... Kokiam opsi? Prieš čia pačioj. Ar dar opsi atėl? Gal truputį aukščiau? Linkėjimai, nuo Kauno. Tai ką, net nežinai, kaip čia viskas vyksta? Aš
Aš tai nesu aitvarų profas. Kažkoks yra labai didelis aitvaras, kuris iškels visą šitą piešinių aitvarą. Taip, aš suprantu. Nu. Negi kokią nors... Jūs tik pusiau kaip aitvarą? Ne visiškai kaip vėliava. O čia meškerė, ne? Įkišai savo. Čia. Aišku. Ne, tu ne fotografas. Fotografas? Netikras. Ne šiandien. Norėjau. Kaip tik šiandien?